Sveiki, aš išmanių ekspertas Egidijus. Noriu supažindinti jūs 2016 metų Samsung Galaxy A3 ir A5. Vos pristačius šiuos modelius, ekspertai liko sužavėti. Pagal kainą ir parametrus jie priskiriami vidutiniai klasiai, tačiau turi itin kokybišką ir solidų korpusą. Toli gražu ne visų gamintojų flagmanai yra tokie išvaizdus. Toks didelis dėmesys korpusui nebejotinai ir kitus gamintojus verčia pasitempti. Dėžutėse be išmaniųjų randu po kroviklį, USB laidą ir ausines. Galaxy A3 yra 5, rėmelis metalinis, o priekis ir galas yra iš subraižymams atsparaus stiklo Gorilla Glass 4. Be to, ekranai turi lengvai lenktus kraštelius, dėl to išmanieji ne tik atrodo patraukliau, bet ir rankoje laikomi patogiau. Mygtukų ir jungčių išdėstymas yra labai panašus į daugumos Samsung įrenginių. Kairėje pusėje garso reguliavimas, dešinėje pusėje jungimo mygtukas, bei nano SIM ir micro SD kortelių jungtis, o apačioje ausinių ir micro USB. Nors A3 ir A5 labai panašus savo dizainu, jų ekranai skiriasi. A3 turi 4,7 colio HD raiškos, A5 5,2 colio Full HD raiškos ekraną. Tačiau abiejų įrenginių ekranai tikrai pagirtini. Naudojama Super AMOLED technologija užtikrina išskirtinį spalvų kontrastą ir ryškumą. Abu išmanieji veikia puikiai ir be menkiausių strigimų. Žinoma, ir kelios programėlės vienu metu veiks sklandžiai. Bet jeigu mėgstate 3D žaidimus, A5 tam tiks labiau, nes jis yra kiek galingesnis. Bet tuo pačiu galingesniam procesoriui reikia ir kiek daugiau energijos, todėl šio išmaniojo baterija talpesnė. Vertinant bendrai, abu įrenginiai laiko kiek ilgiau, nei vidutiniškai išlaiko panašus konkurentai. Beje, A5 dar turi ir greito krovimo funkciją. 2016 metų tiek A3, tiek A5 yra po 16 GB vidinės atminties. Tiesa, vartotojai iš jos prieinama apie 10,5 GB, kitą dalį užima operacinė sistema. Bet vietos jūsų dokumentams nepritrūks, nes abu palaiko iki 128 GB microSD atminties kortelę. Šiuose išmaniuosiuose įdiegta viena pažangiausių Android operacinės sistemos versijų. Be to, Samsung pasistengė neapsunkinti vartotojo sąsajos, todėl meniu paprastas, neperkrautas, bet kartu ir funkcionalus. Pavyzdžiui, galite pasirinkti geriausią jūs atitinkančią temą. O 2016 metų A5 modelis dar turi ir keletą papildomų išskirtinių savybių. Visų pirma, jis turi piršto atspaudų jutiklį, todėl įrenginėje esantis duomenys ypač saugus, o jį atrakinti ypač paprasta. Taip pat turi kelių langų vienu metu funkciją, todėl su juo galėsite būti dar produktyvesni. Jums patiks ir ypač greitas internetas. A5 palaiko 4G+ kartos ryšį, o A3 4G. Na ir paskutinis, bet tikrai nemažiausias privalumas – fotografavimas su šiais išmaniaisiais. Pagrindinę kamerą galima pagirti, vaizdai ryškus ir detalus. Beje, gausų režimų. Pavyzdžiui, galite kurti net gifus. Priekinė kamera nors kiek švelniau perteikia spalvas, bet vis tiek puikiai tinka asmenukėms bei vaizdų skambučiams. O vertinant bendrai, tai vienos geriausių kamerų tarp panašios kainos konkurentų. Mano išvada. 2016 metų Samsung Galaxy A3 yra bene pats išvaizdžiausias ir solidžiausias kompaktiškas išmanusis su Android operacinė sistema visoje rinkoje. Techniniais parametrais jis taip pat nenuvilia. O 2016 metų Samsung Galaxy A5 savo dizainu ir dydžiu primena tokius Samsung flagmanus kaip Galaxy S6. Nors ir įrenginio parametrai šiek tiek silpnesni negu minėtų flagmano, tačiau šis modelis turi ir tai, kas paprastai būdinga tik geriausiems. Pavyzdžiui, piršto atspaudų jutiklį ar 4G+ ryšio palaikymą. Šiuos įrenginius rekomenduoju pirmiausia ieškantiems išvaizdaus ir lengvai valdomo išmaniojo, kuris galėtų sklandžiai įamžinti ir visas svarbias akimirkas.